kokia buvo ši savaitė JAF akcijų rinkoje, kokios naujienos labiausiai veikia mūsų investicijas, na ir kaip pasikeitė vaiko pinigų portfelis. Labas, čia Investor LT su sekmadieninė rubrika. Žinių šią savaitę daug nerašiau, nes visų mūsų dėmesys yra nukreiptas į įvykius Ukrainoje, todėl šią savaitę buvo žinių mažiau nei įprastai, na, bet kaip minėjau, aš tikiuosi, kad greitai grįšime prie mums įprasto gyvenimo, vėl bendrausime investavimo temomis, na, o jums, žinoma, didelis ačiū, kad palaikote, kad remiate šią iniciatyvą, aš tikrai labai tai vertinu. Kalbant apie šią savaitę, tai labiausiai augo, kaip matome, energetikos sektorius, plus 5,5%, komunalinės paslaugos 4%, žaliavų sektorius augo 3%. Na, o krito labiausiai šią savaitę finansų sektorius, daugiau nei 5%. Ilgalaikių prekių vartojimo sektorius, tai yra tipiškas ciklinis sektorius, minus 5%, technologijų sektorius 3,7% kritimas per savaitę, na ir ryšių paslaugos minus 3,5%. Na, dabar investuotojams yra neramu dėl makroekonomikos, dėl geopolitinės situacijos ir dėl palūkanų normų tolimesnės perspektyvos, todėl matyti, kad investuotojų pinigai keliavo į tas kompanijas arba tas pramonės šakas, kurios vadinamos neciklinėmis. Ir į tai, kas gali jausti didesnį spaudimą dėl stygiaus, tai energetika, žaliavos, medžiagos. Nes jeigu yra deficitas, kainos kyla ir įmonės, kurios veikia šioje pramonėje, iš to uždirba daugiau. Todėl investuotojai ir investuoja momente būtent į tai. Kalbant apie žaliavų kainas, tai nuo kviečių iki įvairių metalų kainos šią savaitę pakilo iki daugiamečių aukštumų, nes vakarų sankcijos sutrikdė Rusijos gaminamų ir eksportuojamų prekių gabenimą oru ir jūra. Naftos kaina šią savaitę pasiekė taip pat naujas aukštumas, šiuo metu Brent tipo nafta kainuoja $118 už barelį. Taip pat šią savaitę išėjo duomenys apie naftos atsargas ir jos, aišku, mažesnės nei prognozuota, todėl dar ir dėl to nafta brangsta. Žiūrint į S&P 500 savaitės indeksą, tai matome, kad savaitės pradžia buvo su stipresniu kritimu, bet po Fed vadovo Pavelo kalbos, kad greičiausiai esant tokiai geopolitiniai situacijai, kovo 16 dieną bus nuspręsta palūkanas didinti ne 0,5%, o 0,25%. Todėl matėme rinkos judėjimą į viršų, nes investuotojams ši žinia yra teigiama. Tačiau į savaitės pabaigą pasaulį sudrebino eilinė Rusijos ataka Ukrainą, kuomet buvo apšaudyta Zaporožės atominė elektrinė, po ko investuotojai vėl rinką nutempė žemyn. Ir savaitės pabaigoje S&P 500 indeksas yra praktiškai toje pačioje vietoje, kaip ir savaitės pradžioje. Kaip matome, 4329 punktai. Kalbant apie VIX indeksą, kuris dar vadinamas baimės indeksu, o jis parodo investuotojų lūkesčius dėl ateinančių 30 dienų akcijų rinkos rizikos, na ir penktadienį po įvykių Ukrainoje šis indeksas ženkliai išaugo plus 5% ir dabar siekia 32 punktus. Kalbant apie Europos akcijų rinkas, tai jos taip pat šią savaitę smarkiai smuko, na o apie Rusijos akcijų rinką kalbėti net nereikia. Taip pat šią savaitę išėjo darbo vietų ataskaita už vasario mėnesį, taip pat ataskaita už registruotų bedarbių skaičių. Priminsiu, kad šie duomenys yra svarbus investuotojams, todėl po jų pasirodymų taip pat matome atitinkamus judėjimus rinkoje. Kas liečia darbo rinkos duomenys, tai jie buvo geresni nei buvo prognozuota, nes omikrono atveju per mėnesį pradėjo sparčiai mažėti, o tai yra gera žinia darbo rinkai. Taip pat buvo pateikti PMI duomenys, jie matuoja prekių ir paslaugų, išskyrus maistą ir energiją kainų pokyčius. Tai čia rezultatai aukštesni nei prognozėse. Ataskaitose teigiama, kad respondentus ir toliau veikia tiekimo grandinės sutrikimai, pajėgumų apribojimai, infliacija, logistiniai iššūkiai ir darbo jėgos trūkumas. Tai dabar visas dėmesys jau į kovo mėnesio rezultatus, galbūt jau kovo mėnesio ataskaitose matysime infliacijos stabilizavimąsi ir mažėjimą. Bet kol kas duomenys ir ekonominė situacija pasaulyje nėra gera. Jau ir tai buvo nelengva, bet Rusijos karas Ukrainoje dar padidino žaliavų ir energijos kainas, stipriai smogė bendrai Europos valiutai
Ir kalbant apie Europą, tai euro kursas penktadienį pirmą kartą per beveik 2 metus smuko žemiau 1,10 dolerio. Ir tai buvo didžiausias savaitinis kritimas nuo 20 metų kovo mėnesio. O lyginant su Šveicarijos franku, tai savaitė yra dar liūdnesnė, nes euras patyrė didžiausią nuosmukį nuo 2015 metų sausio mėnesio. Todėl dabar situacija Europoje yra iš tiesų sunki. Bet grįžtant prie Amerikos rinkos, tai čia tikrai dar nėra labai blogai. O žiūrint į lentelę ir savaitės įmonių rezultatus, tai matome, kad didžiausi kritimai yra finansų sektoriuje. Mastercardas minus 10,38%, Visa 8,5%, PayPalas minus 10%. Beje, PayPalas šį šeštadienį taip pat pranešė, kad stabdo savo paslaugas Rusijoje. Priminsiu, jau anksčiau Visa, Mastercardas apie tai pranešė, kaip beje ir daugelis kitų įmonių. Na ir bankai, kaip matome, raudonuoja, bet čia ne tik veikia geopolitinė ar makroekonominė situacija, bet bankai taip pat kenčia, nes mažėja investuotojų lūkestis dėl palūkanų normų didinimo, kas būtų iš dalies naudinga bankams. Šiame sektoriuje išsiskiria Warreno Buffetto Berkshire Hathaway kompanija po stiprios ketvirtinės ataskaitos, na, apie kurią jau kalbėjomės žiniuose. Na, o augimai stipresni, žinoma, naftininkų kompanijose, ExxonMobil plus 8% per savaitę, ConocoPhillips 10%, Chevronas plus 13%. Taip pat augo utilities sektorius, American Electric Power plus daugiau nei 7,5%, Sempra 7,5%. Taip pat gynybos kompanija šią savaitę ryškiau augo, kaip matome, Lockheed Martin plus beveik 12%. Na, ši kompanija turėjo keletą gerų naujienų. Visų pirma, Vokietija paskelbė po įvykių Ukrainoje, kad didinasi savo karinę galią ant 100 milijardų eurų, skirdama pinigų tokiems ginklams, kaip pavyzdžiui, naikintuvai F-35. Taip pat Lockheed Martin šią savaitę pasirašė beveik milijardinę sutartį dėl karinio laivyno. Na ir apskritai, kalbant apie šią pramonę, tai dar 2021 metų gruodžio 27 dieną prezidentas Bidenas pasirašė įstatymą, kuris leidžia 770 milijardų dolerių gynybos išlaidoms 2022 metams. Tai yra 5% daugiau karinių išlaidų nei pernai. Ir tai yra dar vieneri metai, kai gynybos biudžeto didinimas pranoko BVP augimą. Na, yra sudėliotos biudžeto eilutės, kam kiek milijardų Amerika skiria, tą nesunkiai galima rasti internete. Na, pavyzdžiui, 122,1 milijardo JAV dolerių yra skiriama šiems metams mokymui, įrenginių palaikymui ir paramai sąjungininkams ir partneriams. Todėl po įvykių Ukrainoje natūralu, kad augo karinės pramonės ETF-ai, na ir žinoma atskiros kompanijos. Na, o aš nebereikalo šiandien daugiau kalbu apie Xomo ir Lockheed Martin kompanijas. Na, kas seka vaiko pinigų portfelį, žino, kad šių kompanijų akcijos yra vaiko portfelyje. Tačiau šią savaitę pakilus akcijoms nutariau fiksuotis pelną. Tai yra pardaviau ExxonMobil ir Lockheed Martin akcijas. Kaip matote, ExxonMobil pirkau 2 akcijas už 73 dolerius, o pardaviau už beveik 164 dolerius. O Lockheed Martin turėjau 1/2 akcijos portfelyje, pirkau už 179 dolerius, pardaviau už 224 dolerius. Na ir dabar portfelio turtas yra 4941 dolerius. Revoliutas rodo 1,65% augimą. Na, tikrąjį augimą skaičiuosime, na, arba kritimą, aišku, baigiantis metams, o kol kas, kaip visada, perbėkime per visą portfelį, kad žinotume, į ką jisai yra orientuotas. Taigi, didesnis minusas yra Amazon pozicijoje. Apskritai, kalbant, tai žinome, kad šitas portfelis yra ilgalaikis, todėl aktyvių spekuliacijų aš neplanuoju. Kol kas mintis sukasi apie tai, ką būtų galima pasipildyti, todėl štai Meta Platforms minuse galima būtų galvoti, PayPal minuse, kaip minėjau, šios kompanijos yra stiprios, na, šiuo metu rodo neigiamą dinamiką, tačiau ilgalaikė perspektyvoje tikrai manau, kad jos atsigaus. O apskritai, kalbant apie šį portfelį, tai planuoju vaiko portfelį pildyti 10-15 metų, todėl viskas dar prieš akį.
Taip pat minusė yra Intel, Walt Disney kompanija. Beje, apie Disney'os kompaniją planuoju padaryti apžvalgą ir ji pasirodys kitą savaitę. Taip pat minusė T-Rowe Price, taip pat ir Alteryx'as portfelyje yra, visgi kai investuojama ilgam, galime šiek tiek ir rizikingesnių aktyvų turėti portfelyje. Toliau Citigroup su visais bankais, kaip jau matėme, krenta. AT&T taip pat nemenka minusė. Pakrito taip pat ir Digital Turbine. Minusas yra ir AGNC kompanijoje. Na, o toliau kiniečių kompanijos, Vipshop, Nio, taip pat CRISP Therapeutics su 44% minusu. PPL Corporation minusė, čia jau silpna buvo ataskaita, taip pat parduota verslo dalis, taip pat sumažinti dividendai, todėl natūralu, kad jinai krenta. Na ir kitos kompanijos portfelyje, kaip matome. Ir šią savaitę prarasta yra $25, o tai yra 0,35% kritimą. Na, žiūrėsime, kokia bus ateinanti savaitė. Kaip įprastai susitiksime žinių rubrikose, galbūt kol kas nebe kiekvieną dieną, bet rinkos aktualijas tikrai aptarsime. Taip pat, kaip minėjau, apžvelgsime kitą savaitę ir panalizuosime Disney kompaniją. Na ir jeigu viskas vyks pagal planą, pasirodys nauja guru portfelio apžvalga. O šiandien iš manęs tiek. Ačiū, kad buvote kartu. Gražaus jums likusio sekmadienio ir darbingos ateinančios savaitės.